Labdien, labdien visiems regioninės krepšinio lygos ir galim su jumis. Regioninė krepšinio lyga ir biržai, karštieji biržai. 4 iš 5 tolimų metimų Anykštėnai ir prametė. Lyga ir biržai, karštieji biržai. Tiek sunki, tačiau matome, kad pralaužė ledus aikštės šeimininkai. Ir štai dar vienas 4 iš 5 tolimų metimų Anykštėnai ir prametė. Donatas Radžiūnas užbaigė. Ataka tai kurių metimų iš pokrepšio, rezultatą iki pirmo kelio pabaigos lygus 40 sekundžių. Perdavimas nepasiekė viršų vidurio puolėjo ir Anykštėnų ataka vėl sėkminga ir biržų ataka ir pražanga stabdo ir du taškus su pražanga pelno biržiečiai. Ir pražanga ir nekitaip stabdomas yra Pavelas Bratnik ir visada įdomu stebėti šių komandų rungtynės. Aukštaitijos derbis sulaukė daug susidomėjimo ir pražanga. Puolime yra baudžiamas Anykščių komandos žaidėjas. Iškovoti dvi pergalės ir patekti į ketvirtfinalį, kur jau turėjo pripažinti Tauragės komandos pranašumą. Ar tik klaidos ribos buvo ir suklysta? Kaip negerai suklysta Biržų komandos lyderis Bratnys ir visadintis iš gyvos minės problemos jam neleido. Perdavimas ir 2 taškai ir po 8 rungtynių regioninėje krepšinio lygoje už Biržų komandą jis pasirašė sutartį su Raseiniais. Tačiau, o kaip iškrapšto kamuolį? Ramonas. Kokias sviedžia tritaškį Leščinskas ir jis skrieja pro šalį. Samulionis. Perdavimas į kraštą ir 3 taškai. Nesėkmingos atako, mes keičiasi žaidėjai ir Biržai nesugeba apsiginti prie abi komandos. Biržai suklydo jau 15, Volupis jau 17 kartų. Ir koks įspūdingą epizodą, ką tik sukūrė Biržo ekipa. Laimėtas B-divizijono finalas. Pat kipas tikrai atrodo labai lygiai ir visą tai matome ir aikštelė, kuomet rezultatas tikrai didėja vienos į kitos ekipos atžvilgių. Ir dar 3 taškai. Justinas Gečas tiesiog siaučia ketvirtajame kelinėje iš įvairių distancijų. Turi iš primetimo bando atsakyti Anykštėnai ir 3 taškus pataiko ir Volupis. Vilkis sekundės tiekia ir sugeba pataikyti. Nedaug ekipos pavyko ją įveikti šį sezoną ir tikrai būtų labai sudėtinga bet kuriai iš šių dviejų komandų patekus į ketvirtfinalį. Ir šiaip ne taip perita krepšinio lanką. Praranda kamuolį Biržų komanda. Pasiveržimas ir vėl mažinamas skirtumas. Visiškai sugrąžinti intrigą mače. Toli šoka kamuolys numuštas. Visiškai laisvas gauna mesti 3 taškai ir pataiko tolimą metimą. Taškų. Gauna visiškai laisvas mesti tolimą metimą ir dar vienas 3 taškis. Vienas atkotas puolime kamuolys. Nusistumė vėl kūrė. O! Meta kamuolį į savo varžovą palaimą ir kamuolys. Viršiečių rankose. Pražangos teisėjai nešvilpė ir dabar yra pražanga. Dabar yra pražanga. Pražanga yra baudžiamas Kirlys. Nesigrįžta mesti. Kaip nepagauna kamuolio. Štai gauna kamuolį antrą kartą ir berods mina linija. Mina šoninė linija. Vasiliauskas ir baigėsi rungtynės. 21-87 iškovoja pergalę. Aikštės šeimininkai, Biržų krepšininkai sulygino serijos rezultatą 1-1 ir sugrįšime į Anykščius. Gero vakaro, gero sekmadienio ir artėjančios jums savaitės.